Labas rytas visiems. Dabar yra be 3:09. Žodžiu, 9 valandėlės. Neblogai. Šiaip prabudau vieną ar tik tais 2 kartus per naktį, bet ir tai dėl to, kad pirmą kartą prabudau, nes aš turėjau šitą ant kelienio. Čia toksai sutvirtinimas, pašiltinimas. Ir jis man jau pradėjo per daug spausti ir kraujotakos sulėtė, nu, suspaudė nemaloniai. Ir ten jau nepratikėjo man kraujas, tai prabudau, jaučiu, kad spaudžiu. Tai reikėjo nusimti antrą kartą gal šiaip, bet dėl šaltuko nebuvo, reikia arbatėlės. Galva, kas jaučiasi, tai truputį gerklę skauda, nes vakar vis papūsdavo ugnį. Ir kai puti ugnį jaučiasi. Renaldas kažką istorijų ten pasakoja. Labą rytą. Privet. Gyvas? Jo, kaip tu? Sutarkim, namučiuose. Nu, aš tau sakiau. Trėdėj ten trydo, ne, čia prie laužiuko. Iki 5 ryto. Šiaip kas labai pasijautė, tai va, kaukė. Kaukė taip duoda šilmą. Visą veidą izoliuoja nuo šalčio. Tai ir dar nešaus kepurė, tai iš jūsų bomba. Nes nu per galvą išeina 80% šilmos kūno. Tai jeigu galvos neapsaugai, tada jų fucked up. Bet jeigu galva šilta, tai čia beveik viskas ok. Nu ką tik buvau tai pasidaręs po kojom, tai pasidėjau savo kelnes ant kelimėlio ir bliuzono. Nu tai toksai truputį didesnis bonusas mano kojom, kad nesušaltų. Bet šiaip viskas ok, miegmaišis geras, nors jo komforto temperatūra yra minus 3, o vidutinė temperatūra minus 12, o ekstremali minus 29, vidutinė komforto minus 12, ar kažkas tai tokio. Bet, nu va, geržės luoksniai, apsirengimas ir čia šiaip sakiau, kad tas geras miegmaišis. Nu va, prabūtume ir kelkimės. Laužiuko kaip nebūta. Batai buvo po palapinė, tai ne per daugiausiai gavo šalčio, tai nesukėtėjo ragą labai. Nu, iš kur ir drėgni nebuvo, tai nebuvo to sustingimo. Nu ką? Oficialiai tai yra mano šalčiausia naktelė. Ever. Praleista palapinė, praleista lauke. Minus 21 naktį buvo. Ir ne tai, kad ten kokią valandėlę buvo 21. Buvo gal kokias 4 valandas 21, paskui jau šilo atrodo iki 20. Dabar minus 17 žiūrėjau. Nu kaip, nebuvo pakrūpčiajimų iš šalčio? Žinok, super šilta kaip namuose. O kiek miegmai šilindai? Pirmas buvo emberis, tai tas, kur komfortas prie nulio, tada į tavo Anapurna. O nereikėjo pirmą į mano įlyst? Ne, aš gal nesu tavo truputį kaip platesnis. Ai. Ir tada kojas įkišau į tas nakpeką, kur vasarinius, iš tarmir ir civiliams. Tai visiškai šiltai, kojytės tik tai sušilo ir visą naktis iki dabar super. Aš irgi visiškai be drebėjimų jokių. Tai va, ir man net nereikėjo antro mėgvaišio. Ai. Aš tik su savo, jo, praudu. Nu va. Nors komfortas minus 3. Tai tu tą pratestavai, no. O aš ką, jeigu turi žmogus porą miegmaišių, bet neturi vieno rimto, bet vis tiek nori į gamtą, sulendi 2-3 miegmaišių. Nors pavyzdžiui, va, kai miegau 3 dienos saloje, tai aš miegau panaši sistemą, ta folija, kilimėlis, tas pats miegmaišius, bet aš tenais miegojau tik tai su termo rūbais ir kepurė. Ir man tai buvo sau ant ribos. Bet aš manau dėl to, kad buvo tentas, buvo vėjukas ir tas vėjukas vis pakurstydavo tą šaltuką, žinai. Taip, ta jutiminė. Jutiminė, jo. Ir plus tik tais vieni termo rūpai, o čia buvo termo, maikė ir dar tokia bliskutė. Tai 3 sluoksniai. Ant kelnių buvo termo ir vienas kelnes plonos, tai jau 2 sluoksniai.
ir dvejos kojinės, storesnės ir tada jau tos vilnonės storos. Ir tada kaukė, skarelė. Skarelė paskui nusimovo, nes man trūko oro kvėpuoti. Ir šitą kepurę, tai čia... Nu, realiai, po dvigubinau, trigubinau sluoksnių ant savęs plonų. Sąlygos išliko, bet palapinė jau jinai apsaugo nuo vėjo. Ir va, finale, šiltai prie minus 21. O tenais buvo minus 2 ar minus 3. Tai vos ne 7 kartus šalčiau dabar turėjo būti, bet... Pavyko tik tais 2-3 kartus šilčiau apsirengti ir nu, jokių problemų. Nu, arbatos. Toks kaip ar pasakas, žinai. Dar tas medis, žinai, toks ir linkęs. Nu, geras, geras. Girdai. Goblinai atėjo iš miško. Laužas out. Kavutė out. Daiktai ant ragučių, biški. Aš ant savęs užsimečiau. Grįžtam į mašiną. Ate, Renaldai! Greit nusimaudžiau, grįžau namo, greit nusimaudžiau, paleidau Renaldą, viskas, įsiskirstėm. Dabar nupirkau lauktuvių. Va, 10 kg guli. Ir važiuom į akciją, atrakciją. Į Vilnių traukiam. Jau kramsnoja. Nevalgys, kol nesukramti? Jo, sukramti. Na, gerai. Nu va. Reikia perlaužti. Koja? Ar tau pastatyt koja iš naujo? Nu, gerai, matau. Ir labai. Nu, čia yra tokios griežukai tokie. Aha. Iš valai sukietą ir tada dar su šepetėliu. Pala, kuri per... Tai čia ir yra ta jautra vieta. O čia yra varlė. Jo. Čia yra padas. Kur jautriausia jam? Nu, čia yra jautra. Tas juodas, ane? Ir jeigu, pavyzdžiui, pasimuštų padą bet kur, tai irgi gali būti problema. Brand new. Vieno. Galinė. Ir čia nai. Nu, svarbu, kad ateitų į priekį, nes aš susitikiu į priekį, tik ten galo biškai pasisikyti, kur nors turi. Apčiau, nu. Gerai? Jo, dabar aš jau užsidėjau. Nu, va, tai va, pavyzdžiui, kai ausis skliaudžia, tai čia pyksta. Jo. Baik. Tai va, žodžiu, šiandien truputį prasijosim miškeliu, tai tuo paruošim žirgelius, paruošim universalą. Ir tikėk mes manęs nenumes nuo balno, neišvers. Ir blogiausia tai būtų, jeigu su kuprinė, žinai, viskas lūštų. Tai va, dėl ko aš ir bijau. Krapštukas, atsimeni kaip atrodo, kad... Jo. Manau, užtaikytų tai esmė, kad iš šitos pusės, nu taip, žinai, nuo priekio labiau. Tai paveršt ar lipt? Ne, lipt dabar jau, aš viskas, aš jau pasiūrėjau. Nu tai palauk, ar ne, atsikvepu. Okay. Nu jau, viso. Dabar.
pradžio sveiki visi. Pamokėlė su žirgu. Štai kaip keliauja vlogeris su rykštelė burnoje. Dabar pagrindę valdau su keliniais, kiek pavyksta, nes dabar kol kas tik vienoje rankų pavadžiai, kas nėra pats saugiausias dalykas. Ir dar kuprinė priekio. Dėl to, kad biškį čia galėčiau staigiai kamerą įsidėti, bet čia su žirgu nieko staigaus nevyksta. Ypatingai naujokui. Bet fainai, kaip baltas su žirgeliu, tai čia pasaka. Ir beje, man jis labai labai stipriai, nu gerai, įspyrė į keturgalvę dešinį, ne kairį. Tai toksai, žodžiu, vos ne vos dar šlubavau ir šokau. Paskui dabar po truputį atslūksta skausmas, bet šiaip tais normaliais man ten truktelėjo. Nepatiko aš tik pat. Žodžiu, draugystės pradžia nekokia, ne? Jo? Nu tai aišku, kur nebus gera, kai šeimininkas pats rykštelę burnoj laiko. Tai žinai. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. Greičiau vaizdas. Haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Ja, suprantu. Tik tai sunku padaryt. Suprastai suprantu, bet instinktai kiti. Žodžiu, prie kirkšnių rankos. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her. Pala, tegu pavalgo. Eglišakiu. Nedažnai gauna. Bet aš nežinau, kad eglišakius valgo. Patinka, ne? Still check my phone, cause I can't move on. Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? Patenkintos, suspardė mane. Gerai. Viskas padaryta. Vienas savo šlubuoju. Morkyčių. Dar jam atnešti ten viską už kamšėje, ne? Nu, čia du ir tenais po pilvų, da, ne? Po pilvų ir tie saktukai iš... Iš galo? Aha. Liam, iš galo nepadariau. Gerai, aš pašaks. Nes jam dar reikia šitą uždėlarnį. Aš dar atnešiu daugiau. Čia tai experience'as. Einam, apžiūrėsim mano koją. Nieko dar nėra didelio. Ne, tam normaliai. Čia bus. Bet taip tiesiai su pasaga kali šitą raumenyną. Ir kadangi koja buvo atpalaiduota. Ir ta pasaga viso
daiktų nepasaga, vaikšau kanopą. Pasagų nebuvo, nes jeigu būtų su pasaga, tai būtų vaikeli. Tai iš dalies dar tas minkštas toksai pas mane, tai, tai visas tas smūgis susigėrė, visą tokį plotą. Tai neaišku, iškils melynė, iškils, bet žodžiu, valdyt kojos kol kas nelabai galiu. Reikės poros jaučių savaičių reabilitacijos. Nu, bet aš, nu, su žirgais esu, su keletą jojas, tiesiog niekad neturėjau tokios situacijos. Tai dar čia skaičiau viskas labai labai sėkmingai. Nu, kitą kartą gal, nors ir tai va, Lina viską parodė, kaip čia kas reikia, kaip taisyklingai, bet matomai šitas žirgas yra ne jos, o jos draugės ir, nu, sako, turbūt taip jam suveikia psichologą, kad ei, kas čia dabar ant manęs jodinės naujas žmogus ir tada. Bet jis iš galinės kojos spyrė į priekį, ne į galą, nes aš stovėjau jam per vidurį ir į priekį. Puf. Iš galinės ir taip sulindo į mano keturgalvį. Tai va, viskas. Varau namo, reikės ištept traumelių. Susimatysime rytoj. Lemački, net kojant pedalą sudėtinga laikyti. Pasižiūrėjau, jau po truputį mėlynė kyla, nu, mėlynuoja. Bus įdomu ryt po ryt, kaip čia po raudonos, po mėlynuos. Žodžiu, kaip nors čia, iki Kauniuko dasigausiu.